tai reiškia pajausti Birštono dvasę. Ar jau pajautėt Birštono dvasę? O, visi pajautė, kai tik lietus nustojo. Labai džiaugiuosi, matydama tiek daug jūsų. Galvojau, kad tikrai šitą aikštė bus pustuštė, nes lietus labai čia bandė mums sutrukdyti. Bet kas gali sutrukdyti žmonėms, kurie nori švęsti? Labai džiaugiuosi, kad gamta Birštono kurortui dovanojo neapsakomus klodus. Bet kas būtų tie gamtos ištekliai be jūsų, be žmonių? Labai yra malonu sveikinti su tam tikra sukaktimi. Bet dar smagiau pasveikinti jūs, merė, ir jūsų komandą, kuri šiai šventei ruošiantis, aš manau, padovanojo Birštono miestui nepaprastai daug dovanų. Tikriausiai kiti merai neįsižeis čia dalyvaujantis, jeigu pasakysiu, kad pastaruoju metu Birštono miestas padaręs per keletą metų didžiausią progresą, pritraukiant europinę paramą, pritraukiant nacionalinės lėšas, tiek ir pritraukiant verslą. Tai, merė, jūsų ir jūsų komandos nepaprastai geras bendradarbiavimas tiek su verslu, tiek su valdžia, tiek ir su mokslu. Aš linkiu, kad Birštonas ir toliau klestėtų, kad čia kuo daugiau atvyktų turistų ne vien iš Lietuvos, bet ir iš užsienio. O dabar į sceną. Norėčiau pasveikinti Birštono miesto merę Nijolę Dirginčienę, kuriai ir įteiksime šią vėliavą. Garbės vėliava yra vienas iš Europos prizų apdovanojimų. Šis prizas buvo įsteigtas 1955 metais. Pernai minėjome 60-asias jo metinės. Europos prizas yra aukščiausias savivaldybių įvertinimas ir už jų veiklą Europos labui.